Mes svečiuojamas Žemųjų Kuniukų bokso klube Podvalas, kur šiuo metu su geriausiu savo mokiniu dirba garsus treneris Zenka Kuba. Žemųjų Kuniukų sporto žvaigždė Remontas Vilkinis ruošiasi sekmadienį įvyksinčiai miesto požemių profesionalų bokso čempionato pusfinaliniai dvikovai. Sakykite, kaip vyksta jūsų pasiruošimas? Dabar dirbam ant diharkės ir ant blino su trenereku. Mišokas, skakarkė, železekai. Kondicija. Karočią, kad kondicija būtų. Ir bankė. Gerbiamas boksininkas pasakė, kad jis su gerbiamu treneriu lavina šiuo metu kvėpavimą. Jo darbo priemonės yra šaukdynė, maišai ir geležys. Trumpai sakant, jo svarbiausias tikslas pasiekti geriausią sportinę formą ir išlavinti gerą smūgį. Mes kalomės Podvalo profų lygui. Hebra sumeta baštus, daro stavkas, mes kalomės. Esu nukavęs čia praeitą savaitę iš Panemunės žąsinėlis vienas buvo. Žinai, Nirokas, Kablys ir Pečionkis. Matai, trečiam raunde. Paskui buvo iš Garliavos toks zdarovas šustrekas. Ilgai su jo kanalinausi, žiauriai ilgai. Paskui 15 raunde man šnurokai atsirišo. Jis man bandė mane paimti ant kieto, bet žinai mane. Trenerekas Vakičiosą vieną išmokino. Tiesus, padychas, čerdakas, matai ir kanatai. Ir užknarkiai ant kanatų, svarbiausia. Mes rungėmės profesionalų požemio lygoje, pasakė gerbiamas boksininkas. Kolegos surenka pinigus, rengia lažybas ir mes rungėmės. Jis yra nurungęs vieną naujoką iš Panemunės rajono Kaune. Gerbiamas boksininkas pasirinko štai tokią kovos taktiką. Staigus pritūpimas, šoninis smūgis kepenų plote, pergalė trečiajame raunde. Po to buvo vienas sveikas vikruolis iš Garliavos, miestelio šalia Kauno. Su juo teko ilgokai vargti ir tik 15 raunde pavyko panaudoti trenerio išmokytus smūgius, tiesų smūgį į paširdžius saulės rezginį ir į momenėlį, galvos viršugalvį. Priešininkas neteko pusiausvyros ir užmigo ant virvių. Karočią, fanarai mum jerunda. Mes dar pečerepus pamahalinsim. Gerbiamas boksininkas pasakė, kad žibintai jam yra vieni niekai ir jis dar pamausuos per kaukolės. Taip, Benski šou buvo. Ant pirmo, ką nors tokio, vinigreto, ruleto, kokio, ne? Tušonkės, skarbankė kokia. 2 porcijas. Tušonkės, ikriukų porą skarbankių. Atkrivalkės nepamirš, gerai? Paskui ką? Supčiko kokio turit, ne? Turim. Tai smetankės, kad būtų daug. Jaico tegul biškai pjausto, okei? Trupinėlį. Pirmam patiekalui pageidaučiau mišrainės, mėsos vyniotinio, troškintos jautienos, porą dėželių ikrelių, sriubos su grietinė ir kiaušinė. O ant antro, tai žinai, katletų būtų gerai. 4 porcijas. Hebra pavalgyt nori. Paskui supranti ir, kaip visada, Vaderos banke. Jeigu nebus Vaderos, tai atnešk grafinčiką kaninos. Nepamiršt stakanai, žinai, kaip reikiant viskas. O atsigerimui brot kampot. 4 porcijas maltinukų, degtinės butelį, konjako ropinukė su stikleliu.